Labą dieną, gerbiami 15 minučių skaitytojai. Šiandieną kalbiname Naglį Puteikį, Centro partijos tautininkų pirmininkas. Sveiki. Pakalbėkim apie ateinančius rinkimus. Kokį partijos rezultatą jūs laikytumėt pakankamu? Klausiu todėl, kad pamačiau paskutinius reitingus. Jie rodo, kad už jūsų partiją balsuotų 2,3 procentai rinkėjų. Tai nėra labai daug. Lietuvos reitingai yra meluojantis. Visas pasaulis skelbia tik tai tų žmonių atsakymus, kurie sekančiam klausime atsako, ar ateisite į Seimo rinkimus, jie atsako, kad taip, tikrai. O Lietuvoje skelbia ir visus, skaitant ir tuos, kurie užduoja klausimą, už ką balsuosi, sako. Už ten Ąžuolų partiją, o ar ateisite į rinkimus, tikrai ne. Tai Lietuviai skelbia visą statistiką. Jeigu išimtumėt iš jūsų paminėtų skaičių neteinančius, tai mes turim visus šansus peržengti barjerą ir turėti stiprią frakciją. Tai kiek maždaug žmonių esame matęs? Tai... Peržengus barjerą ir trim keturiem laimėjus vienmandatėse būtų 10. Mhm. O su kokiom partijom jūs nebendradarbiautumėt? Tikrai su darbo nebendradarbiautumėm ir turiu labai didelio skepsio dėl liberalių partijų. Abiejų? Nu, visų trijų, gal net ir keturių. Šiaip tarp konservatorių ir valstiečių taip pat labai daug liberalų. O tarp valstiečių liberalai susitelkia vyriausybėje. Tai čia kaip pasižiūrėsim. Pavadinimai ne viską pasako. O kodėl taip ir neatsirado koalicijos su Juozaičiu ir jo vadovavimo partija? Ar nenorit prieš akis turėti 7%, dėl ko jūs nukentėjot per praėjusius Seimo rinkimus? Ar tiesiog nepavyko susitarti dėl kažkokių priežasčių? Mes kvietėm visas panašias programas turinčias partijas, atsiliepė tautininkai, su jais sutarėm ir su jais susivienijom. Mhm. Tai sunku pasakyti, kodėl Arvydo Juozaičio partija tie nesutiko. Mes tikrai daug laiko išleidome. Jie nepaaiškino ir pasakė jums, kad tiesiog nesutinka? Vienas ir... iš argumentų buvo, kad nenori prarasti tapatybės. Na, mes sakėm, kad tapatybė mūsų visų panaši. Ir Seimo rinkimų kartelė yra kaip nedemokratinėse valstybėse. Demokratinėse yra 1-2%. Lietuva yra šitoje vietoje prie nedemokratinių valstybių. Ir ta kartelė 5 partijom ir 7 koalicijom, jinai kaip kokioj Turkijoje, kad kurdai jokių būdų nepatektų į parlamentą. Tai dėja ne visi partneriai mus išgirdo, bet aš manau, kad spalio 11 jie pamatys, kad jie suklydo. Anksčiau jūs turėjot minčių didelį bloką kurti daugiau tų partijų nesisteminių, kaip jūs sakote. O kodėl nepavyko šitas planas? Ar apsigalvojote? Ne, tai kvietimas visą laiką buvo. Mes visus telkiam, sakėm, kad visi kartu pasiektumėm žymiai daugiau. Tai turiu omeny panašių programų, nes yra partijos su nepanašiom programu. Spalio 11, manau, jie... Paskambins man ir pasakys, Naglį, jūsų partija buvo teisi. O kokie dabar jūsų yra santykiai su valstiečiais? Aš labai gerai pamenu, kad partija skelbėsi, kad remia jūs vienmandatėje, bet mes dabar matome, kad Danės vienmandatėje yra iškelta Antano Kontauto kandidatūra. Gal jūs galite paaiškinti, kas atsitiko? Taigi aš nesu valstiečių partijos narys. Jūs dirbote frakcijoje ir buvo susitarimas, kad jie nekels Danės apygardoje. Tai buvo valstiečių pasiūlymas. Valstiečiai mums turbūt pagal programą yra artimiausia partija. Tačiau yra didelių skirtumų. Pavyzdžiui, miškų kirtimas, medžių kirtimas miestuose. Jie visiškai to nestabdo ir mūsų partija kategoriškai su to nesutinka. Mes manome, kad dėl COVID yra pernelyg dideli suvaržymai. Ypač nukentėjo žmonės negavę planinių operacijų arba negalėdami patekti ligoninės poliklinikas. Ir tada visas srautas buvo nukreiptas. Mes manome, kad medikų mafijos pastangomis ministerija nukreipė juos į privačias gydymo įstaigas. Ten žiūrėkit, privačiuose niekas neserga COVID-u. Jokių problemų niekada nebuvo ir aptarnaudavo visada, įskyrus tą kovo balandžio tarpą, visada aptarnaudavo, priimdavo visus. Ir aš Klaipėdoj pats esu perėjęs ir pasižiūrėjęs skirtumą. Valdiškos stovi tuščios uždarytos, privačiuose gatvėje stovi žmonės išsirikiavę. Tai čia yra antras skirtumas. Trečias skirtumas yra dėl Uspaskicho. Kai davė 2 milijonus premjeras, ašgi suprantu, kad nebe valstiečių partijos visos žinios. Tai užuot kreipėsi į konstitucinį teismą, kad dotaciją aukščiausias teismas priskyrė naujai gimusiai su nauju kodu ir ne va naujų, bet iš tikrųjų senų pavadinimų partija. Taigi kiekvienam žmogui akivaizdu, kad tai yra neteisėtai. Neteisėtas yra veiksmas. Tai čia yra trečias skirtumas. Ketvirtas skirtumas pinigų naudojimas COVID epidemijai.
tas greitųjų testų pirkimas už 12 eurų, kai jie patys Austrijos gamintojas siūlė už 3, mums kelia įtarimų, kad vis dėlto tai taip pat kažkaip siejasi su valstiečių partija, o ne su keliais atskirai žmonėmis. Tai jūs pas atsisakė tos paramos, kaip buvo, papasakokit, ar jums Karbauskis pasakė, kad man nepatinka kritika, man nepatinka, kad jūs padavėt Verygą į teismą ir taip toliau? Ne, mes esam atskira partija, aš buvimą frakcijoje traktavau ir traktuoju kaip tam tikrą koaliciją. Bet tai nereiškia, kad aš tampu valstiečiu ir visiškai sutinku su visais jų sprendimais. Ašgi labai, labai aiškiai pasisakydamas Seime prieš balsuojant dėl biudžeto paaiškindavau, kodėl aš negaliu balsuoti dėl biudžeto. Nes nėra tikro progresyvumo nuo visų, tikro progresinio mokesčio nuo visų pajamų. Tai aš iš 4 biudžetų už 3 atvejais balsavau prieš. Taip pat mūsų nuomonės įsiskyrė dėl antstolių. Jie vis tiek antstoliam paliko, sakysim, dabar jau negalės tapti 100 milijonieriais, bet vis tiek tebėra sudarytos visos sąlygos iš vargšų žmonių lūpti tokius pinigus, kad tie privilegijuoti žmonės tapę privačiais antstoliais turėtų 10 milijonų turto už tas pačias pastangas, kur kitas žmogus, sakysim, galo su galu nesudurė. Tai čia yra skirtumų. Ir dėl tų skirtumų aš esu Centro partijos pirmininkas, Centro partijos tautininkų narys. Bet ar buvo pokalbis yra... su Karbauskiu apie tai? Ar čia buvo tiesiog siurprizas kaip socialdarbiečiams? Ne, būtų nemandagu man sakyti, ką nors blogą apie partnerius, su kuriais aš buvau tiek metų koalicijoje. Vis tiek dauguma jų veiksmų aš pritariau, balsavau už juos ir man nekiek dėl to negėda. O skirtumai yra natūralūs, egzistuoja ir na, išėjo kaip išėjo. Tai, o kas čia blogo? Tai jie stato visur savo kandidatus. Mes statom ten, kur mūsų partija pajėgi 38 vienmandatėse. Tai yra politika. Ar yra, ar nėra galimybės, kad jeigu jūs pateksit į Seimą arba kartu su kolegom galbūt keliais, ar jūs įsilietumėt į valstiečių lipdomą koaliciją? Ar jau jūs to bendradarbiavimo ir pats vienas atsikandot? Partija dabar, partija yra susijungusi su tautininkų partija ir aš negaliu vienas tokių dalykų spręs. Svarstytumėm mūsų partijos taryboje. Pakalbėkime apie Guogą. Jisai Europos parlamento rinkimuose ėjo su jūsų partija, o dabar jisai su darbo partijos yra sąraše. Kodėl jūsų keliai išsiskyrė su Guoga? Nu, tai jisai pats pasirinko eiti su darbo partija. Tai širdžiai sakysi. Tai kuo labiau patraukė darbo partiją negu jūs? Nu, negi neaišku. Pinigų jam netrūksta? Nu, kaip čia pasakius? Tai vėl grįžtam prie tų pačių valstybės dotacijos davimo, neteisingos dotacijos davimo darbo partijai. Tai pažiūrėkit, kiek darbo partija pritraukia žmonių. Tai pinigai yra milžiniškas magnetas, ne visi atsilaiko. Tie, kurie atsilaiko, lieka Centro partijų tautininkos. Bet jūsų keliai dar išsiskyrė ir su Laura Radzevičiūtė, su Rūta Janutėne, su Puidoku taip pat kažkada. O kodėl? Gal jūs esat labai konfliktiškas žmogus? Ne, tie žmonės visų pirma su Puidoku niekada nebuvo. Partijai. Tiesiog ir... buvo kalbų apie bendradarbiavimą, bet jos tuo ir baigėsi, aš kiek pamenu. Ne, tai jis visą laiką buvo valstietis. Tai šiuo atveju čia jau reikia klausyti. Buvo valstietis, paskui jau jis nebuvo centristas, niekada nebuvo ir nesiekė būti centristu. Tai jis visą laiką buvo valstietis, tai jis iš valstiečių išėjo. O kai ta politikai kai išeina iš vienos partijos į kitą, tai čia jie apsisprendžia. Ne, jūs jų galit paklausti, jie apie mane nieko blogo nepasakys. Čia tiesiog žmonės pasirinko kitas darbo galimybės. Čia yra natūralu, iš Tėvynės sąjungos ar valstiečių yra dešimtis, šimtus kartų daugiau išėjusių žmonių. O VRK neseniai paskelbė, kad Centro partijoje yra mažiausiai universitetus baigusių kandidatų. Kaip jūs taip tai vertinat? Kaip propagandinė klaidinančia informacija. Jeigu suskaičiavus profesorius ir mokslo daktarus, tai pas mus jų yra daugiausia procentiškai. Bet VRK pasirinko parametrą specialiai mus menkinti, jų įsivaizdavimą menkinti. Tai yra kerštas už tai, kad mes laimėjom teismą prieš VRK ir LRT ir privertėm trauktį burtus. Tai yra jų kerštas. Jūs manot, kad šitą parametrą pasirinko būtent dėl jūsų? Nemanau, žinau, taip, pasižiūrėkit antras. Tai kaip, tai išėjo kitą dieną po to, kai mes laimėjom teismą. Ir tai ką buvo VRK puslapį, kaip labai svarbus rinkėjam parametras. O tai rinkėjai neturi žinot, kad, pavyzdžiui, pas mus daugiausia profesorių ir mokslo daktarų. Kodėl jie šito neskelbė? Todėl, kad jie, kaip ir LRT, užsiminėjo manipuliaciją ir propagandom, skirtom, taip kaip LRT sakė teisme, patraukliausiam partijom. VRK
LRT, kaip ir visos pagrindinės Lietuvos partijos, gina grupuotės, finansinės grupuotės, jom pataikauja, dėl jų stengiasi, dėl jų manipuliuoja informaciją, laidomis, eteriu ir, aiškiai, nieko čia naujo. Ane? O centro partija tautininkai yra ta partija, kuri šitą jūs manipuliacijos ir didžiųjų partijų, ir didžiųjų finansinių grupuočių, ir LRT, ir VRK šitas manipuliacijos daužo. Daužėm ir daužysim. Pakalbėkime apie jūsų partijos programą. Jūs kalbate apie teisėsaugos reformą. Gal galite plačiau papasakoti, kaip atrodytų ta reforma? Pradėkime nuo to, kad Lietuva yra vienintelė Europos Sąjungos ir Europos valstybė, kurioje teismuose nėra visuomenės atstovų, žiūrėjų. Visos turi, Lietuva neturi. Dabar yra planas, projektas Konstitucijos teisimo Seime parengtas, bet jis yra greičiausiai tik dėl to, kad Kirkilo vadovavimo partija su šito šūkėjo į praeitus rinkimus ir tikrai prisižadėjo, kad jų gyvendins atkurs 93 metais panaikintus tarėjus. Bet sprendžiant iš to, ką aš matau Seimo darbotvarkėje, mane kankina nuojauta, kad čia kaip su LRT ir VRK vyksta manipuliacija. Tas balsavimas dėl Konstitucijos lemiamas dėl tarėjų atstatymo greičiausiai bus paduotas tokiu momentu prieš rinkiminių arba porinkiminių, kada konservatoriai liberalai balsuos prieš ir nebeužteks balsų. Tai mūsų partija ir sako, štai žiūrėkite, visos sisteminės partijos jums meluoja. Ne va tai jie bando atkurti tarėjus, o iš tikrųjų, kai žiūri balsavimus, labai aiškiai matai, kad ne. Tai tarėjo atkūrimas teismuose sugražintų teisingumą į teismus. Bet ar mes nesam per maža valstybė tarėjams? Visa Europa turi, a mes per maža. Tai palaukite, Liuksemburgas, Lichtensteinas, Andora, Estija, Latvija, šalis Europos valstybės, kuriuose yra mažiau gyventojų negu pas mus. Estija iš visako, kad visi giminės. Nieko yra tarėjai ir pažiūrėkit, teismų reitingas Estijoje yra du kartus didesnis negu Lietuvoje. Visose šalyse, kur yra visuomenės dalyvavimas teismuose, ne, visur teisingumo jausmas yra žymiai aukštesnis ir teisėjo ir teismų reitingai yra kelis kartus didesni. Ir tada, matot, jeigu būtų... O tarėjai tai vienintelis dalykas, čia nelabai reforma? Ne, kodėl? Čia yra labai reforma. Dabar žiūrėkit, reiškia, ar kokios normalios šalyje, va, pasakysim taip, yra tarėjai Latvijoje, ne? Ir yra Alstom korporacija, kuri davė milijonius kyšius daugelio Europos valstybių politikam ir energetikam. Visur juos pagavo, nuteisė ir pasodino, ne? O Lietuvoj nei pagavo, nei nutėsi, nei pasodino, nors tą pačią medžiagą gavo iš Anglijos prokurorų. Tai va, tai yra įrodymas, kad Lietuvos teisėjai iš tikrųjų pasiduoda politikų įtakai, o politikai, kaip žinia, Lietuvoj gina didžiasias korporacijas. Bet čia ne teisėjų sprendimas buvo, tai prokurorai nutraukė tyrimą. Koks skirtumas? Jeigu būtų tarėjai teismuose, tokius prokurorų sprendimus galima būtų skusti teismam, ane, ir tada teismai nuolat atmesdami tokius prokurorų sprendimus priverstų ir pačią prokuratūrą dirbti. Mūsų pasiūlymuose yra ir prokuratūros reforma, ypatingai prokurorai, kurie priklausytų tik nuo Seimo, o ne nuo generalinio prokuroro. Dabar kartais suteikiamas toks statusas? Jis yra fikcija. Jeigu toks statusas būtų suteiktas, o konkrečiai Alstom byloje, ne, tai iki teisminio tyrimo metu įtarimus Uspaskichui būtų pateikti teisme ir prokuratūra gintų viešą interesą, ne, ir kaltintų Uspaskichą teisme. Deja, generalinis prokuroras pasirinko štai tokią poziciją ir jo skirti ypatingai prokurorai, atsiprašau, pučia į tą pačią dūdą. Tai teisti centro partija tautininkai ir sako, nėra teisingumo nei teismuose, nei prokuratūroje ir mes darysime esminės reformas ir nuo to iš tikrųjų reikia pradėti tvarkyti valstybę. Nes toks tai, pažiūrėkim, kas yra teisėjo atrankos komisijose, pažiūrėkim, kas yra teisėjo etikos komisijose. Visur yra sustatyti korporacijų arba didžiųjų partijų statytiniai. Taip nėra Europoje, taip nėra pasaulyje. Tai mes laikom savo misiją sulaužyti šitą didžiųjų partijų ir didžiųjų finansinių korporacijų monopolį teisingumo sistemui, išvaduoti teisėjus nuo diktato ir užtikrinti, kad štai tokie sprendimai, kai buvo priimti vyriausiam administraciniam teisme, ginant teisingumo principą, kad debatai turi būti burtų keliu, kad jie būtų visose bylose, tiek pradedant nuo žmonių, kurie nukentėjo nuo sukčių, tiek baigiant štai tokiose kaip Alstom ar juodosios buhalterijos bylose. Jūsų trumpojoje programoje yra rašoma apie prabangos mokestį, apie kainų reguliavimą. Jeigu būčiau labai bjaurus žmogus, tai pasakyčiau, kad populizmas čia yra grynas. Bet jeigu būtumėte objektyvi žurnalistė, tai jūs pasakytumėt, kad kainų reguliavimas vyksta Prancūzijoje, Anglijoje ir Vokietijoje. Ir kai ekonomistai sako, kad tai lemtų tuščias lentynas. Ekonomistai tai yra didžiųjų korporacijų Lietuvoje išlaikytiniai susibūrę jų lobistinių organizacijų, kurie vadinasi Laisvos rinkos institutas. Ne tik Laisvos rinkos instituto ekonomistai taip sako. Parodykit
man nepriklausomą ekonomistą, kuris pasakytų, kad Lenkijos, Vengrijos, Anglijos, Prancūzijos, Vokietijos taikomas kainų reguliavimas prieštarauja kokiam nors geriam, geros protingos viešą interesą ginančios valstybės principam. Mumis yra manipuliuojama, mum nuolat per žiniasklaidą kišama štai šitą propagandą ir jūs taip pat esate taip, jūs esate pasidavusi šitai propagandai, nes jūs, nors jūs esate žurnalistė, bet kadangi ne ekonomikos temomis, tai jūs nežinote tos informacijos, kurią aš jums dabar sakau. Visur reguliuojamos kainos, visur, ypač per COVID-ą, Prancūzijos vyriausybė kokius sprendimus priminėjo, Vokietijos kokia vyriausybė priminėjo, kad kaukės, pavyzdžiui, nebūtų spekuliuojama, kad žmonės nebūtų skriaužiami, kad nebūtų traukiami paskutiniai pinigai iš jų kišenių, prisidengiant COVID epidemiją, kaip atsitiko, pavyzdžiui, Lietuvoje. Ir tai vyksta būtent todėl, kad grupuotės Lietuva yra per Laisvos rinkos institutą baigė išplauti smegenis visiems skaitantys žurnalistus. Bet kas iš pas jūs, kuris kandidatas geriausiai išmano ekonomiką ir verslą? Profesorius Povilas Gylys. Tai jis būtų finansų ministru, ar ne? Taip. O ar jūs turit kažkokį jau šešėlinį kabinetą nusimatę? O sveikatos kas ministras būtų? Galbūt... Gal Gintaras Sungaila, bet gal geriausiai švietimo ministro. Norėčiau dar pakalbėti apie kandidatus. Jūs esat sakęs, kad visi normalūs žmonės smerkia žiaurumus Baltarusijoje. Be abejo. Bet aš vakar įsijungiau debatus ir ten Astra Genovaitė Astrauskaitė yra jūsų kandidatė vienmandatėje Vilniuje. Ir ji debatuose represijos Baltarusijoje lygino su teisėsaugos veiksmais prieš žmonės 2009, čia kur riaušės buvo prie Seimo, ir prieš ją pačią kartojo, kad Lietuvoje nėra jokios demokratijos. Kaip jūs vertinat tokius pasisakymus? Visiškai su ja sutinku. Jinai vidury Baltos dienos Vilniaus centre paėmė rankas trispalvę ir pamojavo ties buvusią Škirpos alėją. Atvažiavo du ekipažai. Aš buvau visuose teismuose, klausiau visus... Bet ne dėl vėliavos galbūt. Kaip tik dėl vėliavos aš buvau teismuose, savo ausim girdėjau visus policininkų pokalbius, nes Genovaitė Astra Astrauskaitė išreikalavo tos pokalbius. Mes labai aiškiai girdime, kaip rusiškai yra keikiamasi, necenzūriniais keiksmažodžiais, keikiasi lietuvaitės policijos uniformą, gimusias po kovo 11-os, ne? Tai štai jums, vat, rusiška smurto kultūra vyrauja eilinio Lietuvos policininko ekipaže, ne? Kuris važiuoja, griebia tą vėliavą, ją konfiskuoja, paima tą vargščią Astrą, ne, paklausė, kokie jūsų vardas pavardė, jinai pasako, tada sako, jūs neprisistatėt, ne, nors Genovaitė Astra Astrauskaitė yra vienintelė tokia Lietuvoje, ne, tada grūda ją į mašiną, pasodina į narvas ir, reiškia, šalia šuns, ne, reiškia, jinai važiuoja narve, ne, be saugos diržo. Ekipažos sėdi, dvi policininkės sėdi, yra dvi arba trys laisvos vietos salone, ne? Jos neveda į saloną, jie grūda į narvą, pasakykit, kom ne Baltarusija. Mes teisme, jinai teisme klausė, o kodėl jūs manęs nepasodinote į saloną? Atsakymas, nes jūs ten nesaugiai būtumėt vežama. Salone yra diržai, o tam narve, kuriame jinai ir buvo vežama, nėra diržo, jie vežia kaip bulvių maišą. Nuvežė į nuovadą, ne, sako, reiškia, parodykit rankinuką, sako, kokiu pagrindus mane sulaikėt. Dėl to, kad mes policija, parodykit rankinuką, nerodysit, mes jį imsim prievartą. Ateina didelė, reiškia, stipri moteris policininkė, ima Astros mokytoja, ne, mokytoja. Vidurinio amžiaus mokytoja, paimkit čia gatvėje bet kokį žmogų, ne, arba mokytoja, paimkit jo ranką, ne, reiškia dešinę arba kairę, su kuria jisai, sakysim, visą gyvenimą krūvį patiria kaip mokytojas, ne, pabandykit užlaužti, kad ir nedaug, pažiūrėsit, kokie skausmai ištiktų tokį žmogų. Ir štai Lietuvos policija tai daro, ne, dėl ko, dėl to, kad jinai pamojavo trispalvę, dėl to aš prieš teismą ir sakiau piketo metu, jeigu Astra Astrauskaitė būtų turėjusi Baltarusijos vėliavą, jos nebūtų ta Baltarusijos vėlė, turiu nu, baltą, raudoną, baltą, ne? Jos nebūtų sulaikę. Tai va, tai aš jau sakau, tai va, šitas epizodas rodo, o mesgi girdime, policininkai važiuoja to automobiliu ir jiem aišku, ir jiem telefonu, reiškia, jiem telefonu kažkas iš policijos vadybės aiškina, bet kokiu pretekstu sulaikykite. Kodėl? Mes numanom, Šimašius paprašė policijos, kad nebūtų piketuojama dėl Škirpos alėjos pavadinimo pakeitimo. Astra Astrauskaitė turi kitokią nuomonę negu meras. Jinai tą nuomonę viešai reiškia taikomis priemonėmis, mojodama trispalvę. Čia ja, tokia labai rimta sąmokslo teorija. Čia ne sąmokslo teorija, čia yra kasdienybė. Aš tokių faktų, Delfi surašiau 5 faktus per pastaruosius 10 metų, neminėdamas šitą, kai šaudė kulkomis guminėmis žmonės prie Seimo. Aš aprašiau 5 visiškai taikius atvejus, kur žmonės kreidelėmis užrašo Nemuno krantinės tiesos, tuos paauglius
kiša į mašiną, lygiai kaip ir tik tai jau šiuo atveju skirtingai negu Astra, ne šalia šuns į narvą, o į patį šuns narvą, tikrai ten šuns nėra. Veža ir apklausė be tėvų nuovadoje, kas yra grubus įstatymų pažeidimas ir vaiko teisės tylė, ne? Ir viena iš mamų dar rašo protokolą, kad už vaiko nepriežiūrą. Kaip drįso mama nesukontroliuoti moksleivės ir ji parašė žodį tiesos, nesutikdama su Garliavos šturmo brutalumu. Tai Astra labai teisingai sako, tai yra visiškai tos pačios analogijos. Mūsų policijoje dar yra labai daug lukašenkizmo, labai daug, ir jį reikia išvalyti. O mūsų policininkų vadai ir mūsų politikai kontroliuojantis policiją neigia šitą. Todėl mums ir buvo kilusi mintis, kada LRT pasirinko ne burtus apklausos bendrovės, kad atskirtų patrauklias partijas nuo nepatrauklių ir kad mužikai ponams nepatogių klausimų neuždavinėtų. Mes buvom sumąstę, jeigu pralaimim teismą, mes kreipimės į Cechanauską ir paprašom, kad jinai kreiptųsi į mūsų politikus ir paprašytų, kad Lietuvos policija, reiškia LRT ir VRK, elgtųsi taip, kaip mūsų didieji politikai pamokslauja dabar iš didelios tribūnos į Baltarusijos pusę. Iš kitų, reiškia, pas mus taiko baltarusiškus jėgos scenarius, tik kad su bananais, reiškia, nedaužo taip žiauriai kaip į Baltarusiją. Kitaip tariant, grįžtam prie to, ką aš jums sakiau. Mūsų politikai serga didžiulę veidmainystę. Jūs tikitės, kad pateks ponia Astrauskaitė į Seimą? O kodėl ne? Jinai kovojo už teisybę, jinai kovojo už teisingumą. Suprantu, kad didmiesčiai renkasi. Bet kokiom priemonėm, tarkim, buvo tas trispalvės mojavimo. Buvo incidentas apipilimo dažais ir taip toliau. Vandeniniais. O tai, nesvarbu, kokiais. Jo, kai Baltarusija apipilė vandeniniais dažais, ne? Tai čia šaukia mūsų politikai, kad valio, viskas gerai. Kai Astrauskaitė nesutikdama su maketu apipilo vandeniniais dažais, kurios nuplauna lietus, ne? Jau mūsiškiai sako, kad tai yra baisus ir reiškia kažkoks baisus nusikaltimas. Dvigubi standartai. Centro partija tautininkai kovoja prieš dvigubus standartus. Jis labai džiaugiasi, kad Astrauskaitė yra mūsų tarpe tikra kovotoja, mokytoja, humanistė, lietuvių kalbos, literatūros mokytoja, išmananti istoriją, kaunasi mūsų gretose, kaip tikras didvyris, didmoterė. Mes tu didžiuojamės, muminai patinka, muminai tinka. No, ir mes ir juokaujame, kitą kartą, kai darysim mitingus dėl teisingumo, visada nešime su savim baltarusiškas vėliavos, kad niekas nekiptų. Beje, taip ir padarėm, nes jau vieną mitingą surengėm su baltarusiškom vėliavom, gindami Astrauskaitę. Net formaliai mums leidimo nedavė Šimašiaus savivaldybė, kažkodėl, nors pagal įstatymus turėjo, bet nedavė. Mes pasiėmėm baltarusiškas vėliavas ir policininkai nedrįso kipti. Taigi veikia Astrauskaitė ir ačiū Dievui. Ačiū labai, kad skyrėte laiko.